nepadėjom jokio žingsnį į priekį nuo praėjusių rungtynių prieš juos Mindaugo taurėj, nes buvo labai panaši situacija, kad nesukontroliavom visų pirma vienas prieš vieną gynybui, nesudavėm kontakto, o paskui prie minus 16-18 pradedam žaisti. Tai netinkamas požiūris, netinkamai pasiruošę, netinkamai parašta komanda, tai tiek. Atrodo, jog nuo pat susitikimo pradžios su kiek didesnė energija išėjo Klaipėdos Neptūnas į aikštelę, minėjot ir tas praeitas rungtynės, kur po dviejų ketvirčių buvo milžiniškas skirtumas. Ar tai yra tiesiog nepalankus varžovas, ar tai yra kažkokių vidinių priežasčių padarinys? Galbūt mes parinkom blogą pasirengimą, blogai rengiamės tom rungtynėm, kad išeinam, atrodo, ir jau jaunesnį esam ir... Ir turim tą rotacijos gilesnį šiai dienai, negu Neptūnas turėjo, bet tikriausiai mes parinkom blogą pasirengimą, blogai sudėliojom treniruotės ir to pasakoje jie įgavo pasitikėjimą ir patys žino, kai kartais trūksta kai kurių žaidėjų, tai jie labiau atsipalaiduoja esantis komandoje, jie žino, kad jie žais savo minutės, jie žino, kad už pramestą metimą nesies ant solo, už klaidą taip pat nesies, tai jie žaidžia su dvigubu pasitikėjimu ir tai parodo. Kiek įtakos turi, ar tiksliau gali turėti ir tai, jog žaidžiat visieną Klaipėdos Neptūno arenoje ir žaidžiat kaip namų komanda, jie atvyksta kaip nominalų svečiai. Ar tai gali kažkaip tai turėti įtakos pačiai rungtynių eigai ir, pavyzdžiui, tam energijos faktoriui? Ne, aš to visiškai nesureikšminu ir manau, kad tai neturi jokios didžiulės įtakos rungtynėm. Kokių pozityvų galite išvelgti šios dienos dvikovoje? Minėjot, jog nepamatėt to, ko tikėjotės kaip pokyčio, kaip reakcijos į tą praėjusį pralaimėjimą, bet ar buvo kažkas, kas na, privertė kažkiek pajusti to vidinio pasitenkinimo? Gerai buvo su Amandu ir su Gediminu, kurie išėjo ir turėjo progą įrodyti, ko yra verti, parodyti savo energiją ir tikrai labai džiaugiuos dėl jų, kad jie gavo tas minutės ir realiai nieko nenusileido pagrindiniam žaidėjam, tai galbūt yra mano klaida, kad aš jų neišnaudoju anksčiau, o tik išleidau rungtynių pabaigoje, kai daugiau mažiau buvo viskas aišku. Aišku, ta visa dabar situacija pas mus, jau kiek mes čia kelias savaitės, sakau, tai tokios ir buvo tos rungtynės, mes tokiam avarinių režimų dirbam ir tai tikrai labai, kaip sakant, ne tai, kad bijojo, bet nu, akivaizdu, kad mes, kai tu prarandi žaidėjus priekinėje linijoje, tris faktiškai, kurie rotuoja, faktiškai gali rotuoti ketvirtą, penktą poziciją, ir tu ateini žaisti prieš komandą, kur ten turi žaidėją, kurio faktiškai niekas LKL'e nesustabdo, nu, tai to nerimo tikrai daug buvo ir daug mąstymų, kaip mums čia tą visą daryti, kaip išlaviruoti ir tai panašu, kad visai neblogai pavyko ir nu, turėjom gana ne, taip iš šono žiūrint, gal ir nesunkia pergalę, nors viduje tai ramybės man ilgai dar nebuvo. Pavyko komandai mobilizuotis dėl visų tų netekčių, atrodo, jog tai buvo viena tų situacijų, kur žaidėjai žinodami, jog nebus kam juos pakeisti, labiau atsipalaidavo ir žaidė su didesne energija. Kaip tai atrodė iš vidaus, iš trenerio perspektyvos? Energija kaip energija, gal kažkiek tais, nu, buvom, mes truputį gavomės irgi neparankus vietomis varžovui, tai kažkiek ir Lambrechtas toj penktoj pozicijoje buvo, kažkiek žaidėm iš vis be ketvirto su trim, su keturiais gynėjais, kai tai teko ieškoti tų tokių kažkokių savotiškų minimalių persvarų prieš varžovą, kur galėjom atakuoti, tai manau, kad vietomis neblogai suradom, o gynyboje tai visą laiką, kaip yra dabar žaidžiant su Gargždais, yra kiek tau pavyksta sustabdyti Vordą, nes jisai čia dominuojantį yra figūra, ir tai manau, kad antras rungtynes iš eilės su jais žaisdamis pristabdėm, sustabdyti jo, manau, visiškai neįmanoma, tai man šitie skaičiai, ką aš čia matau, tai yra visai normalus. Įspūdinga rungtynių pabaiga tuo atžvilgiu, jo Kristupas Leščiauskas pelnė labai gražius pirmuosius taškus, sveikinu ir komandos draugai. Kiek jums džiugu matyti šio jauno žaidėjo tobulėjimą ir tokį pasižymėjimą? Tai Klaipėda vienas iš tų miestų, kur turi savo jaunimo sistemą, tai mes juos tikrai stengiamės kuo daugiau įsitraukti į tiek į treniruočių darbą, kiek maksimaliai kiek galim, norim įsitraukti ir į rungtynės, tai kiekvienas jų atėjimas, išėjimas į aikštę, tai jis tik parodo, kad ta sistema duoda kažkokį rezultatą. Ir šiandien vėl matėm, kad ir Repšys jau kažkokį davė minutės, matom Leščiauską prisijungiantį, tai faktas, kad ta sistema kažkiek veikia ir smagu matyti. Tai man kaip treneriu tai irgi, tu pačiu prisidėsiu prie sveikinimų, Kristupui tikrai gražiai jis atsidarė šiandien. Trenerė, nuo sezono pabaigos daug traumų, ligų jūsų komandoje, kiek tai neramina ir kiek neleidžia būti tikram Neptūnui,
kokį jūs norėtumėt matyti? Neramina, tai gal nėra, kad labai neramintų, nes nėra tokių traumų, kurios būtų ilgą, ta prasme, kad tu neturėtum žaidėjų ilgam laikui. Tai aš čia negaliu sakyti dienom, kada, bet manau, kad tikrai greitų metu turėtų sugrįžti visi žaidėjai, kurie pas mane yra traumuoti. Tai mes, kai esam visi sveiki, mes turim pilną rotaciją, mes esam visai kita komanda, aš jau tą ir sakau visiems ir sakau, norisi, kad jie kuo greičiau visi sugrįžtų. Labiausiai norisi man turėti treniruočių procesą. Nes mes vis dėlto esam naujai suburta komanda, mums tikrai labai dar daug trūksta susipratimo, susižaidimo, kurį reikia įgauti treniruočių metu. O šitom dar, sakau, jūs galbūt matote net tos žaidėjus, kurie žaidžia, bet mes dar kiek turėjom situacijų, kad tu žaidėjas faškai nesitreniruoja visą savaitę, nes tu jį gydai, kad jis šiaip ne taip tavo ateitų į rungtynės. Tai dar tokių kiek turėjome šią situaciją. Tai mes šito proceso tai neturim ir šitas man labai, sakau, aš esu gaunasi, kad daugiau situacija mane kontroliuoja, negu aš kontroliuoju situaciją šitoje vietoje. Tai aš tikrai labai, labai tikiuosi, kad viskas tas pasibaigs ir galėsim normaliai dirbti ir, manau, tikrai parodysim savo veidą, kuris, manau, yra truputėlį kitoks.